mano flowis vis tiek mirtingas. Ir tu supranti, kad prieš tai stovi ypatingas čuvakas. Ne šiaip čia dypo, ble, kažko čia matęs. Aš klūsiu, aš man dabar real, tu žinai, prie gatvės, prie repo, prie tai, kas yra muzika. Tokie kaip tu, dalbajobai ant mano playlisto tūsina. Kažką čia dypo šoka, vaidina, kad jis dar kažką čia moka. Čia ką, gal šaibų sumoka, kad tipo jie stovi, jie visi pagavę šoką. Aš čia dabar darau tikrai hiphopą ir tu supranti, nes tau realiai žopą. Tu duchas, čiulpsi, laižysi bibi, klausyk mano stilių. Kažką tu ten kalbi apie gyvį į paką. Seni, tu vipšė man realiai paščiūptum blėtų už Big Mac'ą. Tu lytų neturi, kad pavalgit. Įsigilink į maro raimus ir suvalgit ir užsivaibink. Nes aš matau čistį grūzą, dabar žiūrėk, aš numėsiu antram raudį tūzą. Okay. Tai buvo Lucia. Pijos atsakymas. Dabar. Go! Kai aš sakysiu opę, jūs sakykit ra. Opę. Opę. Kai aš sakysiu opę, jūs sakykit ra. Opę. Lucės nebėra. Žiūrėk, klausyk manęs. Eik atgal į pliusus. Baigęs tavo vaikinė dienas, baigęs tavo tūsas. Žiūrėk, kaip aš dėlioju šituos visus sakinius. Eilinį kart humanoj nusipirkai tų akinius, bled. Kaip mane čia jokas ima, ką jis šiandien vaidina. Tu atstovauji, bled, žveryną. Čia kaip kalu, aš dabar į kliną. Norėjai būti reperis, bet tuos tik kokainą. Ei, žiūrėk dabar, kaip čia gera, kaip viskas šiandien dera. Klausyk, man net pradega, viskas dega. Tu prieš mane nelaimėsi. Tavo raimai, kad vėsi, pavėsi. Tu seniai kalbėsi su manim, kaip nekalbėjęs. Nes tu čia naiplebėjęs. Aš čia Liucijus, kaip noriu, taip ir dusinu. Tu to nepagausi, gausi tu į ausį. Su manim nedraugausi, yeah. Žiūrėk, kaip stipriai išsiveršim. Kopinai tu adė, dabar kopinai, blėt, OG version. What? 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 Okay. Tai buvo Pijus. Koks gi bus Lucės atsakymas antrame raunde? Ei. Taigi, Lucė, kem 5 sekundės. Go! Praibal tu ką? Praibal tu originalumą. Dabar klausyk tu malalėt, kaip vartau aš į instrumą. Klausyk, kaip aš atinu į rūmą. Klausyk, kaip aš atinu į erdvę. Įsiklausyk mužonę, tu tik žertvė. Nesakyk per daug, ko nereik. Įsijausk repą ir tu veik. Realiai kaip turi veik schema. Ar tu bent žinai, kas yra ta matematika? Tu primityčio pratinga. Realiai tu dabar pamatysi, kaip aš išmetu tave. Kaip daiktą man visiškai, blėt, nereikalinga. Kalbi tu čia, blėt, į humaną. Pažiūrėk, siliuk į mano klaną. Gucci, Versace, blėt, akiniai. Tu vamšė ar bent kažką pasimokėj. Nuo metų kitų, viskas tas pats. Aš, blėt, einu savo keliu. Ir man nepainu, nes pas tave rimų nėra fainu. Nu, atsivedai čia pilą savo draugų, malalės su pilkiniu tu. Ir man tikrai čia, blėt, nieko keista, nes tavo rimai prieš mano į teismą. Wow. Kągi, visai neblogai, sakyčiau, Lucės, puikus atsakymas. Pijau, antras išėjimas, kem 5 sekundės, I leave, go. Duokit antrą išėjimą, aš sudėsiu trepą, dėsiu repą, dėsiu rimą. Aš nuėjęs kelią didelį. Klausykis, lyderi, kuo tu čianai apsimeti. Tu slysti šiam keliai, todėl tu negali. Pavyt manęs nuvytas, bet nevykėlis. Žiūrėk, didelis indėlis čia sudėtas. Tavo vardas čia neminėtas. Ką tu bandai, išlauki paviršių. Nedavė tėvai, tai duosiu aš diržo. Žiūrėk, kaip jie viskas čia susideda, susiveda. Žiūrėk į mane ir kaupki savo dėmesį. Aš per savaitę padarau tiek, kiek tu per mėnesį. Ką darai, koks tavo įdaras? Jis rodo mano triusikus, žinojau, kad tu pydaras. Nieko gero nesidaro reikalai, pigos papkės. Eik iš šito klubo, neužtenka pinigų ant nuomas, nes išleidai juos ant rūbų.